Minčių susidūrimas pristato Valteris Vaitas ir Martinas Smitas. Martinas Liuteris, Tridento taryba, Mirtina žaizda, Didysis prabudimas, Naujovės, Antrasis Vatikano suvažiavimas, Popiežius Pranciškus, Laudato si rūpinasi mūsų bendrais namais, COVID-19 pandemija, JAV rinkimai, Rusija prieš Ukrainą. Kas naujo, profesoriau? Sveiki sugrįžę į kitą Kas naujo, profesoriaus seriją. Sveiki, Valteri, sveikas, Martinai. Ar jūs gerai jaučiatės? Martinai, klausimas kartojasi daugiau nei 2 metus, o atsakymas visada yra taip, net jei tai nėra gerai. Žinote, tai priklauso nuo to, ką turime omeny, kaip minėjome anksčiau, su klausimu, ar jums gerai sekasi. Taip, jei kas nors paklaus, kaip sekasi, o jie atsakys, ar nori ilgo varianto ar trumpo, tada žinai, kad pakliuva į bėdą. Ir tada jūs turite būti sąžiningi. Ar jūs iš tikrųjų norite žinoti, ar jūs tik klausite, nes tai retorinis klausimas. Tai įprastas mandagumas. Taip, gerai, atidarykime maldo žodžiu ir pradėkime. Mūsų dangiškasis tėve, ačiū. Ačiū, kad suteiki mums palaiminimą rengti šias diskusijas. Mes prašome, kad tu apšviestumėj mūsų protus, taip pat žiūrovų ir klausytojų, ir duok mums šventąją dvasę, kuri vadovautų mums Jėzaus vardu. Amen. Žinai, Martinai, man taip įdomu, kad gyvename tokiu metu, kai atrodo, kad pirmą kartą viskas susidėlioja kartu į vieną vietą ir Viešpats tikrai gali ateiti labai, labai greitai. Kodėl niekas to nenori? Manau, kad yra keletas atsakymų į tai. Bijo. Bet net ir tie, iš kurių tikiesi, kad jiems patiktų išgirsti tokią naujieną, kai tu sakai, kad laikas trumpas, labai trumpas, arba jei drįstate pasakyti, kad 6000 metų beveik baigėsi, tada jie visi susierzina. Kokia problema? Ar jie nenori namo? Norėčiau, kad visi patirtų tą ilgesį grįžti namo. Tai palaiminto į viltis. Ar tai nešlovingas mūsų Viešpaties pasirodymas? Taip, bet aš manau, kad žmonės yra per daug įklimpę į pasaulietiškus dalykus. Net jei jie to neieško, nelaukia, bet tu esi toks užsijėjimas, arba laikas tiesiog bėga. Turiu omeny, visai neseniai, vėl daug kartų girdėjau, ne per mano gyvenimą. Kodėl? Kodėl kas nors taip atsakytų? Kodėl kas nors taip sakytų? Taigi, kas yra advento viltis ir amžinasis gyvenimas? Iš tikrųjų, čia yra 2 dalykai. Advento viltis yra Kristaus ateimas. Bet tada jis veda į amžinąjį gyvenimą tiems, kurie pasirinko teisingą kelią. Teisingai. Tiesą sakant, siaurą kelią. Todėl labai svarbu amžinojo gyvenimo reikalavimu susieti su advento viltimi. Nes kokia prasmė tikėtis, jei su tuo nėra amžinojo gyvenimo, tiesa? Tiesa. Ar neturėtum ruoštis amžinajam gyvenimui per turimą advento viltį? Taip, jūs tikitės, kad įvyks adventas, kad amžinasis gyvenimas taps realybė. Tu negali gyventi savo gyvenimo dabar, jei laukia amžinojo gyvenimo ir gyventi kaip chuliganas. Tu nori taip išreikšti. Skamba kaip Helovinas. Taip, tai neveiks, o iš tikrųjų tai juokinga. Kai pagalvoji, mes laukiame amžinojo gyvenimo, o jie švenčia mirusiųjų dieną, mirties dieną.
Žinoma, jiems labai atsitiktina, kad ji patenka į reformacijos dieną, kuri yra 31-oji, tiesa. Todėl atrodo, kad jie sutampa. Iš pradžių, žinoma, tai buvo laikas, kai jiedu susitiko mirusieji ir gyvieji. Ir buvo įmanomas šis susikirtimas, šis didysis bendravimas. Ir iš tikrųjų tai labai okultinė diena. Bet mes nekalbame apie Heloviną. Tiesiog tu pasakei huliganas ir kažką užkabino. Gerai, 1 Korintiečiams 13-12. Dabar mes regime lyg veidrodyje, mislingų pavidalų, o tuomet regėsime akis į akį. Dabar pažįstu iš dalies, o tuomet pažinsiu, kaip pats esu pažintas. Taigi dabar pasilieka tikėjimas, viltis ir meilė. Šis trejetas, bet didžiausia jame yra meilė, angliškai labdara. Tai yra vienas žodis, kuris man nepatinka, kaip jis verčiamas. Labdara. Nes tai žodis agapė, reiškintis nesavanaudišką meilės principą. Bet labdara, karitos, buvo įmaišyta. Ir man žodyje labdara yra šiek tiek darbo aspekto. Todėl nemanau, kad tai geriausias būdas taip išversti. Bet galime su tuo gyventi. Ir dėl to šie trys – tikėjimas, viltis ir meilė. Bet didžiausias iš jų yra meilė. Ir aš tik norėčiau paminėti, kad meilė pasiliks, kai kitos dvi išnyks antrojo atėjimo metu. Nes laiške Hebrajams skaitome, tikėjimas laiduoja mums tai, ko vilėmės, ir rodo tikrovę, kurios nematome. Bet kai pamatysime akis į akį, tada tikėjimas realizuos savo esmę, nes jūs iš tikrųjų tai matote, tada jums nebereikia tikėjimo, nes įrodymai bus prieš mūsų akis. Martinai, kodėl Dievui buvo taip svarbu, kad išgelbėjimas būtų tikėjimu? Na, manau, tai bus įrodymas, kad pasitikite juo, tuo, ką jis sako. Nes jei išmoksite pasitikėti tuo, ko nematote, juo labiau pasitikėsite tuo, ką matote. Todėl nematyti ar matyti pro tamsų stiklą reikia tikėjimo. Nes tai, ko nematai, ko galbūt nesuvoki, turi suvokti tikėjimu. Todėl tikėjimas veda į viltį. Jei tu netiki, tai ko tu tikiesi? Nėra ko tikėtis. Tiesa. Tai ko mes tikimės ir kodėl kažko tikimės? Mes tikimės amžinojo gyvenimo. Tikimės, kad šis pasaulis baigsis. Mes tikimės geresnio pasaulio. Tikimės daugybės dalykų. Ir tada yra ši meilė. Ši agapė, kurią tu turi vystyti. Nes be jos tu negalėsi būti laimingas danguje. Petras turėjo tą pačią problemą. Taip. Mes visi sėdime su tą pačią problemą. Ir mes tai patyrėme ne kartą. Ir tada jis turėjo savo Petro kopičias. Paskutinis tada buvo agapė. Taigi jūs turite ten patekti. Bet norint ten patekti, reikia tikėti. Ir tikėjimu suvokti išganimą. Ir tada tau reikia šitos vilties. Bet didžiausia iš jų bus vienintelė, kuri liks. Kitų dviejų žodinė neberasi, nes kai tik įsivyraus tikrovė, nebereikia tikėjimo ir nebereikia vilties. Nes viltis išsipildė. Gerai, tai kokia yra mūsų viltis? Psalmyno 31:24 eilutė. Būkite stiprus ir drąsios širdies visi, kurie pasitikite Viešpačiu. Ko mes tikimės, Martinai? Mes tikimės, kad Viešpats ateis ir paims mus, kad turėtume amžinai gyvenimą. Taip, tai mūsų viltis. Taigi, net jei viskas atrodo labai niuriai, tai yra mūsų viltis.
Todėl mūsų viltis visada vėl sutelkta į mūsų santykius su Kristumi ir kad jis ateis ir mus išgelbės. Tai tarsi vaikas, kuris laukia, kol tėvai ateis ir jį paims. Jis žino, kad jie ateis. Psalmė 33, 18 eilutė. Tikrai Viešpats sergsti tuos, kurie pagarbė jo bijo ir pasitiki jo ištikimą meilę. Viltis tai labai svarbus dalykas, Martinai. Jei prarandame viltį, kaip mes atrodome? Prislėgti, nuskriausti. Taigi, kaip manai, kiek žmonių be vilties? Manau, kad žmonija yra, na, viskas, kas vyksta šiais laikais, pradeda prarasti viltį. Tik šią savaitę vėl jauna mergina nusižudė. Ir aš parašiau žmonėms, kurie mane informavo. Sakiau, argi nebuvo nieko, kas galėtų suteikti ją vilties. Mums reikia vilties, Martinai. Be vilties mes paskęsime šiame liūne. Tas ir dalykas, galbūt jūsų užduotas klausimas, argi nebuvo, kas galėtų suteikti jai vilties, yra kažkas, bet niekas jai jos neatnešė, kad tai yra Jėzus. Vienintelis būdas iš tikrųjų įgyti tikrąją viltį, turiu galvoje, kartais pasitaiko diena, kai viskas pasidaro ne taip. Tau nebūna tokių dienų, išskyrus galbūt šiandieną. Bet tada skaitai kažką panašaus ir supranti, kur tavo viltis. Taip, jūsų viltis turi būti tinkamoje vietoje. 33 psalmė, 22 eilutė. Te būna su mumis tavo ištikimoji meilė Viešpati, nes mes į tave žvelgiame. Ar gailestingumas susijęs su viltimi? Taip. Ar Dievas iš tikrųjų nori, kad turėtume viltį? Visą laiką. Štai kodėl jis tai įdėjo į Bibliją. Ar tėvai nori, kad jų vaikai turėtų viltį? Taip. Taigi Dievas turi norėti, kad turėtume viltį, tiesa. Neprarask vilties, nepasiduok. Taigi, Martinai, Kristaus atėjimo ilgesys ir atkaklumas, teisingai elgiantis yra amžinojo gyvenimo sąlygos. Ar sutiktum su tokiu teiginiu? Taip, būtinai. Gerai. Ar teisingai elgiantis nukeliauja į dangų? Ne, tikėjimas nukelia į dangų. Gerai. Jei nori atidėti antrąjį atėjimą, arba prarandi tą ugnį, taip yra todėl, kad tu jo iš tikrųjų nemyli. Ar galėtum padaryti tokį pareiškimą? Taip, tu galėtum. Martinai, tada turi būti minio žmonių, kurie jo tikrai nemyli, nes nenori, kad jis ateitų. Įsivaizduok, tu ką tik sutikai savo gyvenimo meilę ir sakai, aš nenoriu, kad tu ateitum. Tai da kažkas negerai. Taip, žinai, ką, vėlgi, logika, negali viltis ir to nesiilgėti, būtent. Šiuolaikinė teologija paneigė antrojo ateimo būtinybę, nes mirusieji su juo susitinka mirštant, todėl antrasis ateimas yra spiritizuotas, bet pagal Bibliją Kristaus ateimas yra palaiminga viltis, ar ne? Taigi visi šie dalykai yra gana susiję. Kaip vadinasi ši konfesija, kuriai priklausai? Septintosios dienos adventistai. Gerai, ten yra du aspektai, tiesa. Taip, vienas nurodo į įstatymą, o kitas į antrąjį atėjimą. Ir jie abu turi būti lygtyje. Taip, jūs švenčiate septintąją dieną, kol Viešpats ateis su savo adventu ir parves jūs namo. Pakartok tai dar kartą. Jūs švenčiate septintąją dieną, kol Viešpats ateis su antruoju adventu, kad parvestų jūs namo. Ar ketvirtasis įsakymas yra santykių įsakymas? Taip, visiškai. Tai absoliutus santykiai. Ar tai asmeniškai susitikimas su jumis santykiuose? Būtinai. Reikalas tas, kad atsiminkite tą citatą, kurią prieš keletą epizodų turėjome apie pirmosios plokštės šviesą ir antrosios plokštės spindėjimą. Ir tada ketvirtasis įsakymas šviečia ryškiau. Tam yra priežastis. Taip, septintoji diena yra būtent tai, ką jūs tik pasakėte, tai santykių diena. Taigi, ta diena, kai turite ypatingą laiką, tiesa. Jei skiriate ypatingą laiką su žmogumi, kuris jums tikrai rūpi, bet turite tik telefoną tam, kad tai suvoktumėte.
Tai gerai, bet ar tai tas pat, kas tikrasis fizinis buvimas? Ne. Ar sakytumėte, man nereikia fizinio buvimo, aš turiu telefoną? Ne, taip neveikia. Gerai. Taigi, šis gyvenimo aspektas, Jono 11:21, Morta tarė Jėzui, viešpatė, kai jos brolis mirė Lozorius, jei būtum čia buvęs, mano brolis nebūtų miręs. Bet ir dabar žinau, ko tik paprašysi Dievą, Dievas tau duos. Jėzus jai pasakė, tavo brolis prisikels. Žinote, jei pasaulis tiesiog dabar perskaitytų atsakymą, jie turėtų pabusti tam tikriems doktrinos niuansams. Morta atsiliepė, aš žinau, jog jis prisikels paskutinę dieną mirusiems keliantis. Tai kada jį tikėjusi, kad jis prisikels? Paskutinę dieną. Jėzus jai tarė, aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. Kas tiki mane, nors ir numirtų bus gyvas. Ir kiekvienas, kuris gyvena ir tiki mane, neragaus mirties per amžius. Ar tai tiki? Atsakymas yra, ar tai tiki? Taip, tikrai, aš tuo tikiu, bet ji mane, kad tai ateis tada. Kodėl jis pasakė, Lazarius miega? Nes jis tikrai nemiręs. Jis tik laikinai miega. Bet jis miręs, nes Jėzus jiems aiškiai pasakė, Lozorius mirė. Bet jei esi Kristuje, tu tik miegi. Gerai. Taigi mes žinome, kad bus prisikėlimas, žinome, kad mirusieji nėra su Kristumi, kai miršta, jie nieko nežino ir todėl viskas nutrūksta. Tikėjimas nutrūksta, viltis nutrūksta, viskas nutrūksta. Bet ta paskutinė mintis, su kuria tu mirsi, tai labai svarbi mintis. Su kuo tu nori būti ir ką tu žinai, kas ateina tavęs išgelbėti. Gerai, pažiūrėkime, ką Paulius parašė Timotiejui. 2 Timotiejui 4:6. Aš jau esu atnašaujamas ir mano iškeliavimas arti. Iškovojau gerą kovą, baigiau bėgimą, išlaikiau tikėjimą. Todėl manęs laukia teisumo vainikas, kuriuo mane viešpas teisingasis teisėjas apdovanos tą dieną. Ir ne tik mane, tą dieną, bet ir visus, kurie su meile laukia jo pasirodant. Taigi, Martinai, sakydamas tą dieną, jis turėjo omenyje tą dieną, kai mirs? Ne, jis kalbėjo taip kaip Morta. Tai lygiai tie patys žodžiai. Ir jis įsitikina, kad to nebūtų galima suprasti neteisingai, nes jis sako, bet ir visiems, kurie su meile laukia jo pasirodant. Tad kokia buvo palaiminga Pauliaus viltis? Prisikėlimas ir antrasis atėjimas. Ir antrasis atėjimas, tiesa. Ir ar jis su meile laukia to pasirodymo antrojo atėjimo? O taip. Jis tai sako, taigi kaip svarbu, kad su meile lauktum jo pasirodymo? Kodėl visi nori tai atidėti? Nemanau, kad jie turi vilties ir tikėjimo. Manau, kad jei nori tai atidėti, vienintelė priežastis, kuri, manau, yra pagrįsta, yra paprašyti šiek tiek daugiau laiko paklydusiems. Bet tada tai turi būti nuo širdų. O ne tik klausti lūpomis. Todėl iš tikrųjų jūs prašote daugiau laiko sau. Bet mes individualiai, be abejo, turime su meile laukti jo pasirodymo. Nes gausime amžiną gyvenimą, čia taip sakoma, iš esmės, jei jums patinka jo pasirodymas. Ir jei jūs laukiate jo pasirodymo, tu apleidai savo nuodėmes ir neturi ko slėpti ir bijoti, nes tavo nuodėmes praėjo pirma tavęs. Hebrajams 9:28 skaitome, taip ir Kristus vieną kartą paaukotas, kad nuimtų visų nuodėmes, antrą kartą pasirodys ne dėl nuodėmių, bet jo laukiančiųjų išganimui.
Biblija labai aiškiai sako, kad viskas įvyksta antrojo atėjimo metu, bet tu turi jo laukti. Tu turi su meile laukti jo pasirodymo. Titui 2:11 eilutė. Išganingoji Dievo malonė pasirodė visiems žmonėms ir moko mus, kad atsisakę bedievystės ir pasaulio aistrų, santūriai, teisingai ir maldingai gyventume šiame pasaulyje, laukdami palaimintosios vilties ir mūsų didžiojo Dievo bei gelbėtojo Jėzaus Kristaus šlovės apsireiškimo. Čia yra ta geniali konstrukcija. Didysis Dievas ir gelbėtojas Jėzus Kristus yra vienas ir tas pats. Jie yra viena. Ir ši palaiminga viltis aiškiai yra didžiojo Dievo ir mūsų gelbėtojo Jėzaus Kristaus šlovingas pasirodymas. Ir laukimas yra veiksmažodis. Taigi iš tikrųjų tai reiškia, kad jūs tikrai to laukiate, o ne tik lūpomis. Taip, jūs turite to laukti. Taigi, Martai, jei tu to nelauki, vadinasi, nesi pasiruošęs arba neturi tinkamų santykių. Ar tai ne aksiomatika? Vėl galime grįžti prie merginos, jei nenorite jos fiziškai matyti. Tai yra problema. Tai tikrai yra problema. Jis atidavė save už mus, kad išpirktų mus iš visokių nedorybių ir savo nuskaistintų tautą uolę geriems darbams. Taigi jūs turite šį derinį, bet viskas apie santykius ir supratimą, ką Kristus iš tikrųjų daro dėl jūsų. Kai kurie sako, Viešpats atideda savo atėjimą. Luko 12:37, laimingi tarnai, kuriuos sugrįžę šeimininkas ras budinčius. Iš tiesų, sakau jums, jis susijuos, susodins juos prie stalo ir eidamas aplinkui patarnaus jiems. Tu turi stebėti. Stebėti ką? Ženklus, rodančius, kad Viešpaties atėjimas yra arti, net prie durų. Įsivaizduok, kad gyveni senais laikais ir kažkada ateis autobusiukas ir atveš tą žmogų. Ar žiūrėtum, ar horizonte kur nors nekyla dulkių debesys, ypač kai nesate tikri, kurią valandą ateis, ar kurią dieną. Taip, taigi, ar vėluoja, ar kas nors, jūs pastoviai lauksite, stebėsite, ženklus. Gerai. Jeigu jis sugrįžtų antrosios ar trečiosios nakties sargybos metu ir rastų juos budinčius, laimingi jie. Tai reiškia kantrybė, nes nežinai, ar jis ateina pirmosios, antrosios ar trečiosios nakties sargybos metu. Įsidėmėkite, jei šeimininkas žinotų, kurią valandą ateis vagis, neleistų jam įsilaužti į savo namus. Ir jūs būkite pasirengę, nes žmogaus sūnus ateis, kai nesitikėsite. Kitaip tariant, čia jūs turite palyginimą su kontrastu. Jei žinotumėte, kad vagis įsilauš, tai būdėsite, tiesa? Jo labiau, jei lauki, kol ateis žmogaus sūnus. Tuomet Petras paklausė, Viešpatie, ar šį palyginimą pasakei tik mums ar visiems? Viešpats atsakė, kas yra tas ištikimas ir sumanus prievaizdas, kurį šeimininkas paskirs vadovauti šeimynai ir deramų laikų ją maitinti. Laimingas tarnas, kurį sugrįžę šeimininkas, ras taip darantį. Viskas apgaubta šią palaimingą viltimi, kad visko kulminacija jau arti. Ir kad greitai galėsime grįžti namo. Kokia nuostabi ta diena bus? Ar Paulius ją turėjo? Taip. Ar Petras turėjo viltį? Taip. Ar Jonas ją turėjo? Kodėl mes neturėtume jos turėti? Ar Martinas Liuteris ją turėjo? Taip. Ar ankstyvieji adventistai tai turėjo? Žinoma. Kaip sakėte, kas mums draudžia tai turėti?
Kodėl mūsų laikais jos regis trūksta vilties? Kas negerai, Martinai? Manau, kad dėl to, kad esame taip arti, velnės yra toks užsijėmęs ir jis mus užima. Jis užpylė vandens ant ugnies. Yra dar vienas labai svarbus aspektas, Martinai. Negalime sumažinti jo atėjimo. Pirmiausia, turite žinoti, kad paskutinėmis dienomis pasirodys šaipūnai kupini pajokos. Jie gyvens savo geiduliais ir kalbės, kur jo pažadėtas atėjimas. Ar randame to vis daugiau? Taip. Kai kurie teologai yra to ekspertai. Būtent. Ir sako mums, ne, ne, dar 100 metų neateis. Mažiausia 100 metų. Juk nuo to laiko, kai užmigo protėviai, visa pasilieka, kai buvę nuo sutvėrimo pradžios. Niekas nepasikeitė, viskas taip pat. Nežinau, kurioje planetoje jie gyvena, bet tai tikrai ne tas pats. Sutinku su jumis. Martinai, čia yra taip pat įdomus mažas teiginys evoliucijos požiūriu, nes viskas tęsiasi taip, kai buvo nuo pradžių, yra uniformitarianizmas. Ir nuo to gaunate ilgus amžius. Taigi, turbūt iš čia jie gauna tuos ilgus amžius, nes tapo uniformitarianistais. Galbūt. Tai įmanoma. Yra ir kitas aspektas. Taigi, mes negalime sumenkinti Kristaus atėjimo, negalime pasakyti, kur yra šis jo atėjimo pažadas, nes tokie žmonės vadinami paskutiniųjų dienų pašaipūnais. Na, žinote, Jėzaus laikais ir Pauliaus, jie jau apie tai kalbėjo. Taigi, jei pažiūrėsi, paskutinės dienos prasidėjo jau ten. Kodėl tai buvo vadinama paskutinėmis dienomis? Žinai, Martinai, mes gyvename paskutinėmis dienomis. Tai sukėlė tiek daug sumaišties pasaulyje, nes žmonės sako, o, mes gyvename paskutinėmis dienomis. Iki Kristaus laikų tai buvo tik pažadas. Taip. Iki Kristaus laikų buvo tik pavyzdys. Čia buvo išsipildymas. Jie buvo to liudininkai. Ir buvo labai tikslių liudininkų. Jei paimsite Joną, eime, manau, tai Lukas. Martinai, štai mes čia, mes pas Luką, tai gana gražu, Lukas mums gana tiksliai pasakoja, kokia buvo Jono misija. Jei atsiversite Luko 1 skyrių ir ten perskaitysime, kokia buvo misija. Zacharijas buvo Jono krikštytojo tėvas. O jis nepatikėjo angelu, todėl negalėjo kalbėti. Bet kai gimė vaikas, jie paklausė, koks turėtų būti vardas. Ir jie pasirinko vardą Jonas, ir žmonės buvo sutrikę, nes tai nebuvo tikroji šeimos pavardė. Bet tada jis užrašė, kad tai turi būti Jonas, ir tada jam atsirišo liežuvis. Ir tada jis numatė, kokia bus jo misija. Ir jis sako 71 eilutėje, jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia, tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atmena savo šventąją sandorą, priesaiką duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti per visą gyvenimą, šventumu ir teisumu jo akise. O dabar jis kalba apie Joną ir sako, o tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą viešpatės jam kelio nutiesti. Tu mokysi jo žmonės išganimą pažinti per nuodėmių atleidimą. Martinai, ar jie neturėjo tai žinot?
Taip, iš tikrųjų, nes aukojamoje sistemoje viskas jau nurodė į tai. Bet jis turėjo duoti žinę apie išganimą. Taigi laikų pabaigoje, kai ateis antitipologinis Elijas, ar tada vėl reikia duoti žinę apie išganimą? Jei pašalinsi įstatymą, tada nėra ir nusižengimo, tiesa. Jei nėra nusižengimo, ar tau reikia gelbėtojo? Ne. Taigi, ar žmonėms vėl reikia žinių apie išganimą šiuo metu, kuriuo gyvename? Ar galime tiesiog grįžti prie šeštos eilutės? Taip. Pažvelk į Zacharijo ir jo žmoną. Abu jie buvo teisūs Dievo akise ir nepriekaištingai vykdė visus viešpatės įsakymus bei nuostatus. Taigi jie tiesiog to išmokė savo sūnų. Na, Martinai, teisumas per tikėjimą gali tapti labai painia tema. Kitaip nebūtų tiek daug anatemų priešais tai, tiesa. Taigi tu mokysi jo žmonės išganimą pažinti per nuodėmių atleidimą. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo mūsų aplankė šviesa iš aukštybių, kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties ūksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Tai labai svarbi misija, ar ne manai? Ir tai buvo simbolis. O dabar esame prie tikrojo. Žinai, Martinai, jei tęsiu pasakojimą, žinau, kad vėl nukrypsiu nuo temos. Nes atrodo, kad mes nuolat tai darome. Bet mes skaitome ten, antrame skyriuje, kas atsitiko, kai piemenims buvo pranešta apie Jėzaus gimimą, tiesa. Ir nuo šeštos eilutės skaitome, jiems tenai esant, prisiartino metas gimdyti. Tai dabar apie Mariją. Ir ji pagimdė savo pirmgimį sūnų, suvystė jį vystiklais ir paguldė ėdžiose. Nes jiems nebuvo vietos užeigoje. Leisk man tai išnarplioti. Tai yra Dievo sūnus, kuris gimė. Ir jiems nebuvo vietos užeigoje. Užeiga visada labai svarbi. Į užeigą ateisime ir studijoje vėliau, nes užeiga iš tikrųjų yra ligoninė, bažnyčia. Kristui bažnyčioje nebuvo vietos. Jis buvo kvadratinis skaištis apvalioje skylėje. Jis netilpo ir buvo tikslinga, kad jis mirtų dėl tautos, nei kad tauta mirtų dėl jo, tiesa. Visa tai yra labai tipologiška ir aktualu. Jis buvo paguldytas į ėdžias, nes užeigoje jam nebuvo vietos. Jis turėjo būti prabangioje karališkoje aplinkoje, bet šioje aplinkoje jam nebuvo vietos. Ir įdomu, kad toje apylinkėje nakvojo laukuose piemenis ir pakaitomis būdėdami sergėjo savo bandą. Martinai, ar kada nors skaitei tai tipologiškai, nepažodžiui, tai kaip sargybinė ant sienos. Jie buvo toje pačioje apylinkėje. Martinai, kodėl taip pasakyta? Kodėl sako toje pačioje apylinkėje? Ar galima sakyti toje pačioje bažnyčioje? Taip, jam nebuvo vietos. Ne. Nebuvo, jis buvo paguldytas ėdžiose, nes jam nebuvo vietos. Bet toje pačioje bažnyčioje, toje pačioje apylinkėje buvo piemenis. Į ką nurodo piemenis? Nurodo į pastorius, tiesa. Buvo laukuose. Kitose palyginimuose buvo laukai. Jėzus sakė, laukuose buvo paslėpti lobiai. Taigi, kas yra laukas? Dievo žodis, tiesa? Taip. Taigi, laukuose buvo piemenis, buvo žmonių, kurie studijavo raštus.
Jie buvo laukuose. Ir ką jie veikė? Jie budėjo. Taip, sargybiniai. Ar tai neįdomu? Prižiūrėjo kaimenę. Žinote ką, galite pradėti skaityti. Tai nuostabu. Ir labai toli nenueisite, nes yra tiek daug ką svarstyti, jei pradėsite skaityti tipologiškai. Budėjo. Dėl kokios priežasties jie budėjo? Nes jie saugojo savo kaimenę. Taip. O kada jie prižiūrėjo kaimenę? Naktį. Ką? Ar tokia tipologija tave stebina? O tikrai tai nuostabu. Ar gyvename šio pasaulio naktį? Mes esam būtent čia, kada ateis Kristus, kokiu laiku, sako Biblija, jis ateis vidurnaktį. Tada, kai bus tamsu, tai tamsiausia nakties dalis. Jis ateina naktį. Taigi, Martinai, turi būti piemenis toje pačioje apylinkėje. O kaip dėl kitų? Jam ten nebuvo vietos. Ne. Martinai, niekas nepasikeitė. Niekas. Niekas nepasikeitė. Tai tiesiog sugražina mus vėl prie to, nuo ko pradėjome. Gerai, mes truputį nukrypstam, tiesa, bet tai tik įrodo, kad tai susiję su pastarosiomis dienomis. Tai paskutinės dienos. Jiems pasirodė viešpatės angelas ir juos nutvieskė viešpatės šlovės šviesa. Jie labai išsigando. Kodėl juos nutvieskė šlovė? Nes jie nakvojo ir rūpinosi savo kaimenėmis. Jie buvo geriau pasirengę priimti žinę, nei buvo tie išsilavinę žmonės ir prelatai, kurie neturėjo jam vietos. Piemenis buvo užsijėmę savo tėvo darbu. Na, aš nukrypau į šalį, todėl leis man padėti Bibliją ir vėl paskaityti. Kitaip tariant, Martinai, mes neturime sumažinti jo ateimo, mes turime ištverti, mes turime stebėti ir kuo tamsiau, tuo labiau turime budėti. Romiečiams 2:7 eilutė tiems, kurie ieško šlovės, garbingumo ir nemirtingumo, ištvermingai darydami gerą amžinojo gyvenimo, yra ko siekti. Bet jūs negalite pasiduoti pusiaukelėje, turite tęsti. Efeziečiams 1:13. Jame ir jūs išgirdę tiesos žodį, savo išgelbėjimo evangeliją ir įtikėję juo, esate paženklinti pažadėtąją šventąją dvasę. Taip, gilų žodžiai, Martinai. 1 Jono 2:28. Taigi dabar, vaikeliai, pasilikite jame, kad kai jis pasirodys, turėtumėte pasitikėjimą ir kai ateis, nereikėtų sugėda nuo jo pasitraukti. Tai pasikartojanti tema. O jei praleisime esmę, galim praleisti autobusą. Kaip jūs minėjote ankstesnėje serijoje, ne mirties metu, bet jo ateimo metu. Teisingai. 1 Tesalonikiečiams 3:13 eilutė skaitome, kad jūsų širdis būtų tvirtos ir nepeiktino šventumo mūsų Dievo ir Tėvo akise, kai ateis mūsų viešpas Jėzus su visais savo šventaisiais. Viskas pasiekia kulminaciją tame taške. Tai yra palaimintoji viltis. Ir jokių būdų negali apeiti. Bet tu turi būti piemuo, turi budėti naktį ir prižiūrėti kaimenę. Kas tavo brolis ir kas tavo artimas? Visi, kurie aplink jūs, būtent. Taigi čia yra citata iš pranašystės dvasios. Kiekvieno tikinčiojo pareiga ištikimai vykdyti savo krikšto įžadus. Jei norint pasiekti sėkmės laikinuose reikaluose reikia rimtos ištvermės ir kruopštumo, tai dar svarbiau, kad mes dėtume rimtas pastangas, kad gautume dangišką į lobį. Taigi, Martinai, turime padrasinti vieni kitus. Mums nereikia blaškytis dėl tų, kurie neturi vietos Jėzaus atėjimui, antram atėjimui. Tiesa, neleisk jiems
pavogti tavo palaimintosios vilties. Jono 8.13 fariziejai jam prikišo, tu pats apie save liudyji, tavo liudymas netikras. Jono 15.9 eilutė, kaip mane tėvas mylėjo, taip ir aš jūs mylėjau, pasilikite mano meilėje. Taigi jūs turite tą nuolatinį kontrastą, čia yra tie netikintieji, o tada yra tie, kurie tęsia ir ištveria. Romiečiams 11.22. Įsižiūrėki Dievo maloningumą ir griežtumą, nupuolusiems griežtumas, o tau Dievo maloningumas, jei laikysiesi jo maloningumo, antraip ir tu būsi iškirstas. Taigi, kiek svarbu atkaklumas? Gyvenimas ir mirtis. Dievo gerumas ir griežtumas. Stebėtina, kiek žmonių mato tik Dievo griežtumą, jo rūstybę, su antrojo ateimu. Bet iš tikrųjų tai yra jo gerumas, nes jis ateina paimti. Tai priklauso nuo to, kokioje tvoros pusėje stovite. Taip. Bus dvi pusės. Viena sakys, te krent ant mūsų uolos, paslėp mus nuo veido to, kuris ateina su debesimis. O kita pusė sakys, tai mūsų Dievas, kurio mes laukiame, jis mus išgelbės. Taigi, 1 Jono 2.24. Te pasilieka jumyse tai, ką girdėjote nuo pradžios. Jeigu tai, ką girdėjote nuo pradžios, pasiliks jumyse, tai jūs pasiliksite sūnuje ir tėve. Sužinojęs tiesą, neleisk savęs nustumti į šalį. Neleisk, kad kas nors atimtų iš tavęs, kaip ką tik sakėjai, palaimintosios vilties. Nes jei jie atimtų iš jūsų palaimingąją viltį, jums nieko nebelieka. Nieko. Taigi, štai šis jaunuolis pavadino Jėzų geru mokytoju. Štai vienas jaunuolis prisiartino prie Jėzus ir paklausė, gerasis mokytojau, ką gerą turiu daryti, kad įgyčiau amžinai gyvenimą? Kiek žmonių to klausė šiandieną? Daug. Daug. Jis jam atsakė, kodėl vadini mane geru? Ne vieno nėra gero. Tik vienas Dievas. Martinai, ar įmanoma, kad šis jaunuolis žinojo, kad jis kalba su pačiu Dievu? Aš taip manau, taip. Dėl to jį pavadino geruoju mokytoju. Jėzus tarsi pabrėžė tai ir pasakė, kodėl vadini mane geru? Ne vieno nėra gero, tik vienas Dievas. Ar tu, jaunuolis, sakai, kad supranti, kad kalbi su Dievu? O jei nori įeiti į gyvenimą, laikykis įsakymų. Ar viešpats tuo tarpu nusprendė, kad įstatymas paseno? Tai taip paprasta. Ir dauguma žmonių bando tai apeiti. Ir sako, bet jis čia nekalba apie 10 įsakymų. Atsiprašau. O, gerai. Kodėl tada Jėzus išvardijo juos? Bet tada jie sako, taip, bet jis ne visus juos išvardijo. Jei tu nori pasišalinti, tu sugalvausi pasiteisinimą. Tas paklausė, kokių? Jėzus atsakė, nežudyk, nesvetimauk, nevok, melagingai neliūdik, gerbk savo tėvą ir motiną, mylėk savo artimą kaip save patį. Taigi, čia jis išvardija antrąją plokštę ir jis tai apibendrina, sakydamas, tai yra mylėk savo artimą. Martinai, kodėl jis neišvardijo pirmosios, sakėjai, paliko tą pusę? Kodėl jis neišvardijo pirmosios įstatymo pusės? Nes jis žinojo, kad tai buvo dalis, kurios trūko šiam jaunuoliui. Tai buvo jo problema, tiesa. Šis turtingas jaunasis valdovas buvo gana laimingas, galėdamas pasidalinti savo turtais su artimu. Bet jis nebuvo pasirengęs visu tuo pasidalyti su Dievu. Argi tai nenuostabu? Mes grįžtame prie tos dalies, kai jei nesilaikysite pirmosios plokštės, antroji plokštė bus negaliojanti. Nesvarbu, ar tu rūpinėsi savo broliu, tu viską darai teisingai, bet prarandi santykius su Dievu.
Jūs negalite gauti galios, jei neturite pirmosios įstatymo plokštės. Šviesa, kurią atnešate jiems, yra pirmojoje plokštėje. Štai kodėl aš pasakiau, jaunuolis tarė, aš viso to laikausi, ko dar man trūksta. Ko jis nepaminėjo? Tai buvo meilė Dievui, jo santykiai. Jėzus atsakė, jei nori būti tobulas, eik parduok, ką turi, išdalyk vargšams, tai turėsi lobį danguje. Tuomet ateik ir sek paskui mane. Martinai, jis kalba kaip popiežius, tiesa? Argi ne taip sako popiežius? Eik parduok viską, ką turi, ateik gyventi vienolyne ir užsidaryk. Taip, ir tie draugeliai iš pasaulio ekonomikos forumos sako tą patį, jūs nieko neturėsite ir būsite laimingi. Taigi, Jėzus pasakė, eik ir atsikratyk visko, ką turi, ateik ir sek paskui mane. Tai buvo per didelę kainą. Bet manau, kad tai buvo labai dvasinis dalykas. Kai tai padarai, kai viską padedi ant altoriaus ir esi pasiruošęs visą tai prarasti, argi nenuostabu, kad Dievas kartais taip apverčia? Ar tikrai viską prarandi? Ar viską įgyji? Viską įgyji. Net jei prarandi visą tai piniginių aspektų, vis tiek įgyji viską. Taip. Tu gauni tikrus turtus. Ar net todėl Dievas taip pat pasakė, pirmiausia, ieškokite dangaus karalystės, o visa kita bus pridėta. Taip, visi šie dalykai bus pridėti. Buvo daug turtuolių tomis dienomis, kai Jėzus buvo šioje žemėje. Nikodemas buvo turtingas žmogus, iš esmės finansavo besikuriančią bažnyčią. Todėl savo turtus jis naudojo protingai. Bet šis jaunas valdovas nebuvo pasiruošęs visko atiduoti vargšams. Kas tie vargšai, Martinai? Dvasios vargšai. Dvasios vargšai, tie, kuriems reikia išgelbėjimo. Išgirdęs tuos žodžius, jaunuolis nuliūdęs pasišalino, nes turėjo daug turto. Jis buvo trumparegis. Tada Jėzus tarė savo mokiniams, iš tiesų sakau jums, turtuoliui nelengva patekti į dangaus karalystę. Ir dar kartą jums sakau, lengviau kupranugariui išlysti pro adatos ausį, negu turtuoliui patekti į Dievo karalystę. Tai išgirdę mokiniai labai sumišo ir klausė, tai kas galės būti išgelbėtas? Įdomu, kad mąstysena tuo metu buvo, jei esi turtingas, esi Dievo palaimintas. Todėl tai buvo įrodymas, kad jūs buvote karalystės dalis. O štai Jėzus eina ir viską apverčia. Ar kas nors blogo turėti pinigų? Ne. Ne problema yra, ir meilė pinigams yra problema, o ne pinigai. Taigi nepasitikėk tais naujais vertimais, kurie iš to sakinio išima meilę artimui. Pažvelgęs į juos Jėzus tarė, žmonėms tai negalimas daiktas, o Dievui viskas galima. Taigi problema yra ne pinigai, o meilė pinigams. Kai iškeliate tai aukščiau santykio su Dievu. Taip. Ką jis pasakė Zachiejui? Jis pasakė, kad turi gražinti viską, ką pavogiai. Taip. O ką Zachiejus padarė? Jis padarė būtent taip, kaip pasakė. Pusę savo turto atiduodu vargšams ir jei ką nors nuskriaudžiau, gražinsiu keturgubai. Bet Jėzus neliepė jam mesti darbų. Ne. Taip pat Jonas Krikštytojas nesakė pas jį atėjusiems, kad jie turi mesti darbą. Jis sakė, būkite patenkinti. Morkaus 10:17. Jėzui besiruošiant iškeliauti, vienas žmogus pribėgęs puolė prieš jį ant kelių ir klausė, gerasis mokytojau, ką turiu daryti, kad laimėčiau amžinai gyvenimą. Ta pati istorija dabar Morkaus evangelija. Mes ką tik perskaitėme ją Mato evangeliją. Jėzus tarė, kam vadini mane geru, niekas nėra geras, tik vienas Dievas.
Gerai, Martinai, taigi čia pasakojime, kaip tai skaitome pas Morkų, yra šiek tiek papildomos informacijos. Jūs skaitote čia, pribėgęs, puolė prieš jį ant kelių. Taigi, ar galima manyti, kad jis žinojo, kad turi reikalų ne su paprastu žmogumi? Taip, gerai. Visa kita istorija yra ta pati, bet ji turi kitą posūkį, nes Jėzus sako, žinai įsakymus, nežudyk, nesvetimauk, nevok, neteisingai neliūdik, neapgaudini, gerb savo tėvą ir motiną. Tas atsakė, mokytoja, aš viso to laikausi nuo pat jaunystės. Jėzus meiliai pažvelgė į jį. Tai dar vienas dalykas. Taigi mes turime du dalykus. Jaunuolis atsiklaupė ir čia sakoma, Jėzus meiliai pažvelgė į jį ir pasakė, vieno dalyko tau trūksta. Taigi, mylėk savo artimą ir mylėk Dievą. Taip. Tai ko Dievas prašo? Jis prašo abipusiškumo. Dievas tave myli, todėl tu turi mylėti Dievą. Taip, jūsų santykiuose. Ar turite santykius, jei vienas myli, o kitas ne? Ne. Tai turi būti abipusiška. Kitaip tai neveikia. Nėra naudos. Taigi, Martinai, ar tai neprotinga, kad Dievas sako, tu privalai mane mylėti? Ne, visai ne. Nes jis tave myli. Ar tai nevedybiniai santykiai? Taip. Taigi, jei tai santoka, ji turi būti abipusė. Taigi, Dievas nėra neracionalus. Šetonas sako, kad jis yra neracionalus. Bet Dievas nėra neracionalus, nes tokia yra meilės prigimtis. Bet Šetonas taip sako, nes jis aiškina, kad Dievas reikalauja, kad jį mylėtum. Bet jis pamiršta įdėti tą dalį, kad Dievas tave pamilo pirmas. Aha, gerai. Kai mes dar buvome nusidėjėliai, Dievas mirė už mus. Todėl, kad jis mus myli. Taip, nes nėra didesnės meilės už tą, kuris atiduoda savo gyvybę už draugą. Tiesa? Taigi visi šie maži įdomus niuansai, kurie pridedami čia, tiesiog pagyvina istoriją. Vieno dalyko tau trūksta, eik parduok visą, ką turi išdalink vargšams, turėsi turtą danguje. Tada ateik, paimk kryžių ir sek paskui mane. Manau, kad paskutinė ta dalis jį tikrai atstumė. Ar jam ko nors būtų trūkę, jei jis pasektų paskui? Ne. Ar tau ko trūko nuo tada, kai seki Kristumi? Ne. Ar man trūko nuo tada, kai sekiau? Ne. Matai, bet tavo akis atsivėrė, nes jei kartais pažvelgsi pasaulietiškai, kai kurie žmonės pasakys, na, mes kai ką praradome, nes jų akis nėra atviros turėti palaimintąją viltį ir matyti tą išsipildymą visko, ko tau reikia. Mano žmona ką tik baigė rašyti knygą apie mūsų išgyvenimus arba kai kuriuos iš mūsų išgyvenimų. Ir kai mes vėl ją perskaitėme, buvome visiškai nustebinti, kaip Dievas vedė mus visus šiuos metus. Ir pagalvoti, iš kur mes atėjome ir kur esame dabar. O kas atsitiko tiems, kurie nepajudėjo, nepakrutėjo? Ar man blogiau, ar geriau? Turime užduoti savo šios klausimus. Net jei laikai sunkus, ar mums sekasi blogiau, ar geriau? Yra ir kita istorija. Vienas įstatymo mokytojas, Luko 10:25, štai atsistojo vienas įstatymo mokytojas ir mėgindamas jį paklausė, mokytojau, ką turiu daryti, kad laimėčiau amžinai gyvenimą? Ir vėl tai iš Luko Evangelijos. Jėzus tarė, o kas parašyta įstatyme? Kaip skaitai? Argi neįdomu, kad abiem atvejais Jėzus kalba apie įstatymą ir įsakymus? Tas atsakė, mylėk viešpatį savo Dievą visą širdimi, visą sielą, visomis jėgomis ir visų protų, o savo artimą kaip save patį. Taigi šis įstatymo mokytojas išvardijo abi įstatymo plokštės. Jis tai suprato teisingai. Jėzus jam tarė, gerai atsakei, tai daryk ir gyvensi.
Norėdamas pateisinti save, Anas paklausė Jėzų, o kasgi mano artimas? Tai tipiška. Ar jis būtų uždavęs šį klausimą, jei tikrai laikytųsi pirmosios įstatymo plokštės? Ne, jis nebūtų klausęs, bet paklausė. Ar žydai laikė save išrinktaisiais? Būtent. Kiek religinių sistemų laiko save išrinktaisiais? Visi jie. Protestantiškos konfesijos taip pat. Jėzus atsiliepė ir papasakojo istoriją. Ir istorija visiškai išmuša šį jauną teisininką iš vėžių. Mes skaitėme tai daug kartų, bet pereikime per tai. Nes būtent tai reiškia būti žmonių, būdinčių ir laukiančių viešpaties atėjimo dalimi. Luko 10:30. Vienas žmogus. Tai yra bendrinis žodis. Tai labai bendras dalykas. Vienas žmogus. Gali būti bet kas. Leidosi žemyn iš Jeruzalės į Jerichą. Jerichas buvo prakeiktas miestas. Jeruzalė išganimo miestas. Jūs negalite pakilti į Jerichą. Jūs galite tik nusileisti. Ir pakliuvo į plėšikų rankas. Jie išrengė jį, sumošė ir nuėjo savo, palikdami pusgyvi. Jei turėtume skaityti istoriją tipologiškai, tada mes sakome, kad žmonija, bendrai paėmus, nukrypo nuo Jeruzalės principų ir eina link Jericho principų. O jei taip darote, patenkate tarp vagių ir jie atima iš jūsų teisumo rūbą. Kitai tariant, jie jūs sužeis ir paliks pusiau pusgyvi. Atsitiktinai tuo pačiu keliu ėjo vienas kunigas. Jis pamatė, bet praėjo kitą pusę kelio. Taigi, apie ką jis kalba? Apie fariziejus. Jie buvo tie žmonės, kurie manė, kad jie yra Dievo išrinktieji. Jie buvo išgelbėti, o šis apgailėtinas egzempliorius ten, jis akivaizdžiai nebuvo vertas. Dievas jo neapsaugojo. Todėl jis praėjo pro šalį. Taip pat ir levitas. Pro tą vietą eidamas jį matė ir praėjo kitą kelio pusę. Tai stebėtina. Pirmasis tik praėjo pro šalį, o šis dar pažiūrėjo. Jis priejo ir pažiūrėjo į šį apgailėtiną egzempliorių ir nusprendė, kad neverta. Ir nuėjo toliau. Martinai, jei nuo dėmė užklupo žmonės, yra problema. Kiek daug kas sako, nesusidurk su tuo, nesikišk ir nebandyk padėti šiam ar tam su jo keista šukuosena ir penkiais nosies žiedais ar panašiai. Pažiūrėk kitai ir praeik į kitą pusę. Ar tai atsitinka šiandien? O vienas samarietis, tai buvo keiksmažodis. Pasirodo, ši istorija iš tikrųjų įvyko. Ir Jėzus ją panaudojo dvasinėme formate. Taigi, čia buvo tas samarietis niekinamas šių žmonių. Keliaudamas, Martinai, tai įdomu, nes šis samarietis nenusileido iš Jeruzalės. Jis nebuvo pakeliui į Jerichą. Jis keliavo. Jis atėjo ten, kur buvo. Tai žavu. Ar kartais sutinkate žmonės ten, kur jie yra? Taip, ten, kur jie turi būti. Užtiko jį ir pasigailėjo. Priėjęs jis aprišo jo žaizdas, užpildamas aliejaus ir vyno, užkėlė ant savo gyvulio, nugabeno į užeigą ir slaugė jį. Mes jau kalbėjome apie užeigą, tiesa, tai buvo labai ypatinga užeiga, nes tai buvo ligoninė. Kitą dieną iškeliaudamas jis išsiėmė 2 denarus, padavė užeigos šeimininkui ir tarė, slaugyk jį, o jeigu ką išleisi viršaus,
sugrįžęs atlyginsiu. Tai turėtų padėti jums suprasti, kas iš tikrųjų buvo tas niekinamas, kuriam nebuvo vietos. Tai buvo samarietis. Nes žydai vadino Jėzų, tu esi samarietis, tu turi demoną. Jie nekentė to, už ką jis stovėjo. Jo bažnyčioje jam nebuvo vietos. Ten nebuvo vietos, jis turėjo būti paguldytas į ėdžias. Bet laimiai laukia buvo piemenys, kurie rūpinosi kaimene. Taigi, Martinai, šis samarietis yra Kristaus atvaizdas, žmonių niekinamas, atstumtas. Bet jis buvo kelionėje, kad atvyktų ten, kur esame, kad susitiktų su mumis, kaip mums jo reikia. O paskui jis užpylė kažką labai įdomaus. Aliejus ir vyno. Aliejus yra šventoji dvasia, vynas yra doktrina. Užkėlė ant savo gyvulio. Jis nešė jį. Jo gyvulys yra taip pat bažnyčios simbolis. Tikrasis ganytojas, nes nuveža jį į užeigą, veda į bažnyčią. Ir slaugė jį. Jis pats jį slaugė. Kitą dieną iškeliaudamas, jis išsiėmė 2 denarus. Denaras buvo dienos užmokestis, taigi jis davė 2 dienų atlyginimą. Padavė užeigo šeimininkui ir tarė, slaugyk jį. O jei ką išleisi viršaus, sugrįžęs atsilyginsiu. Kas iš šitų 3 tau atrodo buvęs artimas, patekusiam į plėšikų rankas? Jis atsakė, tas, kuris jo pasigailėjo. Jis nenorėjo sakyti samarietis. Taigi jis tarsi bandė apeiti aplinkui. Tada Jėzus jam pasakė, eik ir daryk taip pat. Taigi tai labai svarbi pamoka. Čia yra dar viena pamoka. Jis jam davė 2 denarus. Tai yra 2 dienų atlyginimas. Martinai, jei mąstytume apie kosminę savaitę, kai diena yra 1000 metų, tai 2 dienų atlyginimas būtų 2 kosminės dienos. Būtų 2000 metų. Martinai, aš nedrįsiu eiti toliau. Mes pateksime bėdą, tiesa. Gal gerasis samarietis netolimoje ateityje ateis ir sumokės už tai, ką užeiga padarė daugiau. Aha, ką daugiau padarė užeigos šeimininkos. Na, Martinai, tai tiesiog įdomi mintis, kai kurie mūsų pirmieji pionieriai tikėjo, kad 2 denarai yra nuoroda į 6000 metų laikotarpį, nes Jėzus atėjo po 4000 metų. Plius 2000. Ir kai jis ateis, jis atlygins tiems, kurie iš tikrųjų atliko darbą už tuos, kurie turėjo atlikti užeigoje, slaugydami sužeistuosius, sumuštuosius ir ligonius, nepraeidami pro šalį į kitą pusę. Štai dar vienas požymis, kad manau, kad esame netoli dėl laiko tarpo. Šiek tiek išpakuosime šį Jerichą. Jeremijo 6:26 eilutė. Ak, dukterie mano tauta, vilkis ašutinė, voliokis pelenuose, gedėk kaip vienturčio sūnaus, liek gėlės ašaras, nes taiga mūsų užklumpa žudikas. 1 Karalių 16:34 jo dienomis Hielis iš Betelio atstatė Jerichą, dėdamas jo pamatus, jis neteko savo pirmagimio sūnaus Abiramo. O įstatydamas vartus į vietą, neteko savo jauniausio sūnaus Segubo, kaip viešpas buvo kalbėjęs per Nūno sūnų Jozuje. Tas miestas niekada neturėjo būti atstatytas. Niekada neturėtume leistis žemyn į Jerichą. Bet jie jį atstatė. Ir tai jam kainavo pirmagimį ir jauniausią sūnų. Didelė kaina mokėti. Tu gali daug prarasti, Martinai. Jei bandysi atstatyti Jerichą, pasaulio simbolį, turime tą patį apraudoti. Gedėk kaip vienturčio sūnaus. Liek gėlės ašaras, nes taiga mūsų užklumpa žudikas. Turime būti pasiruošę. Jis buvo niekinamas, kaip žinome.
Izaja 53:3 sakoma, jis buvo paniekintas, jam nebuvo vietos. Žmogaus vardo nevertas, skausmų vyras apsipratęs su negale, toks, kuris prie žmonės užsidengė veidą, jis buvo paniekintas ir mes jį laikėme nieku. Tas Jono sakinys, jis atėjo pas savuosius, o savieji jo nepriėmė. Jono 8:47, kas iš Dievo yra, tas Dievo žodžių klauso. Jūs dėl to neklausote, kad nesate iš Dievo. Žydai atsiliepė, argi mes neteisingai sakome, kad tu samarietis ir velnio apsėstas. Ar matai ten ryšį? Ar Jėzus turėjo omeny save, pasakodamas istoriją apie samarietį? Jėzus pasakė, kad jo našta lengva. Mano jungas švelnus, mano našta lengva. Taigi, ar tai sunkus dalykas, kurio jis mūsų prašo? Ne, eik ir daryk taip pat. Ir jis padarys gerą tavyje, jei tu leisi. Gerai, kokia ta užduotis, Martinai, kol laukiame viešpaties atėjimo? Ką darė piemenys? Jie budėjo. Taip, prižiūrėjo kaimenę naktį. Koks antras dalykas, kurį turime daryti? Mes turėtume ieškoti pasiklydusių, eiti ir aprišti sudužusios širdies žaizdas, turėtume atvesti juos į bažnyčią. O kaip dėl Levito ir kunigo bažnyčioje? Jie eis pro šalį. Mes juos turėsime bažnyčioje. Taip, mes juos taip pat turėtume traktuoti kaip tuos, kuriuos slaugėme, kurie gulėjo šalia kelio. Todėl turime melstis už juos ir jiems padėti. Žmonės man daug rašo ir sako, tas ir anas ir kitkas buvo pasakyta pamoksle. Ką turėčiau aš su tuo daryti? Sakau, melskis už tą žmogų. Žmogui reikia maldos. Bet jis yra bažnyčios pastorius. Na, tada jam reikia daugiau maldos. Būtent. Dažnai galiu pasakyti, kuris mokėsi, ką veikia ir panašiai. Bet neikime ten. Tai stebėtina. O žinai, kas rašo? Jauni, užsidegę, naujai atsivertę. Jie gali matyti, kai kažkas rimtai negerai. Ir kai kas nors nenori, kad viešpats vėl ateitų. Todėl turime pažvelgti Jėzaus misiją. Izaijas 61:1. Viešpaties Dievo dvasia su manimi, nes viešpats patepė mane, kad neščiau gerąją naujieną vargdienėms. Tai yra mūsų darbas, tiesa. Jis pasiuntė mane guosti prislėgtųjų. Tai tie patys, kurie guli šalia kelio. Skelbti belaisvens laisvę ir atidaryti kalėjimo duris kaliniams. Kitaip tariant, skelbti evangeliją neatsivertusiems. Ar tave mylės, ar su tavi melksis kaip su samariečiu? Taip, būsi nekenčiamas. Skelbti viešpaties malonės metų, mūsų Dievo atpildo dienos, guosti visų liūdinčiųjų. Ar yra atpildo diena, kai ateis Kristus? Taip. Todėl jūs turite skelbti viešpaties malonės metus, dabar yra išganimo laikas, bet jūs taip pat turite skelbti antrąjį Kristaus atėjimą. Kam? Suteikti liūdintiems Sione vainiką vietoj pelenų, džiugesio aliejaus vietoj gedulo, šlovės skraistę vietoj bailumo, kad galėtų vadintis teisumo ažuolais, daigynų viešpaties sodintų, įdant apreikštų jo šlovę. Tai buvo Kristaus darbas. Kodėl ta jauna mergina nusižudė? Nes ji niekada nebuvo mokoma vainiko vietoj pelenų, džiugesio aliejus vietoj gedulo, šlovės skraistės vietoj bailumo. Ar tai neliūdnas pasaulis, kuriame gyvename? Tai yra nuolatinė tendencija šiandieninėme pasaulyje. Mes visą tai praradome. Štai kodėl pasaulis yra tokios būklės, kokio yra. Ar ne laikas Dievo tautai susiburti prie šio kvietimo? Izaijo 42:6 eilutė. Aš viešpats pašaukiau tave teisumo pergaliai, paėmiau tave už rankos. Aš sukūriau ir padariau tave tautos sandorą, tautų šviesa,
kad atvertum neregių akis, išvestum iš kalėjimo belaisvius, išvaduotum sėdinčius bedugnės tamsybėse. Nuolat turite šią temą. Mes turime evangelizuoti. Negalime, nedrįstame būti kaip tas kunigas ir levitas. Mes turime sutikti žmonės ten, kur jie yra. Mes neturime bėgti nuo jų, kurie kraujuoja. Turime juos aprišti ir atvesti į užeigą. Ir beje, tas atlyginimas, tie denarai, dabar jie daugmaž panaudoti. 2 denarų nebėra. Jie baigėsi. Izaijas 43:10. Jūs mano liudytojai, tai Viešpatie žodis. Mano tarnai, kuriuos išsirinkau, įdant žinotumėte, tikėtumėte mane ir suprastumėte, jog aš tas pats, nebuvo kito Dievo prieš mane ir nebus po manęs. Taigi, kas čia svarbu? Tu turi būti liudytojas. Tu turi būti tarnas, daryti ką? Pažinti ir tikėti juo, parodyti, kas jis yra, kad jis yra Dievas, tai aš esu Viešpats, be manęs nėra kito gelbėtojo. Martinai, kaip tai dera su tarp religiniais santykiais? Jūs negalite eiti į kompromisus. Turite vesti žmonės pas tą, kuris gali išgelbėti. Kito gelbėtojo nėra. Kokią naudą galite turėti, bandydami atlikti šį ekumeninį darbą? Ženkime žingsnį atgal. Pastaruoju metu aš apie tai galvoju. Ekumenizmas. Kodėl pasaulio akyse būtina turėti ekumenizmą? Argi nesiekti kompromisinės pozicijos, kai visi galėtume saugiai gyventi vienas šalia kito? Taip, to jie ir siekia. Gerai. Tai, kad tau reikia ekumenizmo, ar tai automatiškai nereiškia, kad jūs atmetate tiesą? Taip. Nes tau neprireiktų ekumenizmo, tu turėtum vieną tiesą. Taigi, kai tik reikia ekumenizmo, tu propaguoji melą. Taip, tiesa. Nes tada net ekumenizme esantys žmonės, jie neigia kažką. Jie dėl kažko eina į kompromisus, kad sutalpintų ką nors, ko tik nenori priimti, kad ir kas tai bebūtų. Todėl ekumenizmas negali būti iš Dievo. Taškas. Nes tai yra nenoras aukotis vardan tiesos. Kuo daugiau apie tai galvojate, tuo labiau turite pradėti suvokti, kad Dievas negali būti ekumeninės tarybos viduje. Ne, jis negali. Mes negalime daryti kompromisų tiesos atžvilgiu. Yra tik viena tiesa, yra tik vienas gelbėtojas ir tik vienas kelias į išganimą. Ir jūs negalite turėti išgelbėjimo darbais, darydami kompromisą su išgelbėjimu per tikėjimą. Todėl negalite turėti bendros nuteisinimo deklaracijos, kuri apimtų darbus, nes darbai neturi nieko bendra su nuteisinimu. Darbai yra pasekmė ir jie yra pašventinimas. Viso kompromiso klausimo neįmanoma suderinti su tiesa. Efeziečiams 3 nuo 9 eilutės rašoma ir atskleisti visiems, kaip turi išsipildyti slėpinys nuo amžių uždengtas Dieve, visų dalykų kūrėjoje, kad dabar per bažnyčią taptų žinoma kunigaikštystėms ir valdžioms danguje daug geriau pa Dievo išmintis. Tai atitinka amžinai nutarimai vykdyta mūsų Viešpatyje Kristuje Jėzuje. Jį tikėdami mes drąsiai ir su pasitikėjimu einame prie Tėvo. Bažnyčios užduotis yra skelbti išganimo žinę ir nešti viltį pasauliui. Ir yra tik vienas būdas tai pasiekti. Su tuo negalime daryti jokių kompromisų. Tai taip svarbu, nes ekumenizme jūs manote, kad turėsite vilties ir palaiminimų. Bet tai yra melas, klaidinga viltis. Taip, jūs dangstotės
prisidengiate ir einate į kompromisus tais klausimais, kurie yra esminiai išganimui. Jono šeštos skyriaus skaitome, Simonas Petras atsakė, viešpatį, kas, pas ką mes eisime, tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Jei nevalgysi Dievo sūnaus kūno ir negersi jo kraujo, tu neturėsi jame dalies ir jie visi nuėjo. Ar tu irgi nori nueiti, Jėzus pasakė. Petras atsakė, viešpatį, pas ką mes eisime, tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Argi ne tai turėtų būti pasakyta ekumeniniai tarybai ir tarp religiniams santykiams. Jei nesutinkate su tuo, kad turite valgyti Dievo sūnaus kūną ir gerti kraują, kad jį įsisavintumėte, jūs neturite jame dalies. Ir jei jie visi nusisuks, tada gal Petras pasiliks ir sakys, kur man eiti, tu turi amžino gyvenimo žodžius. Jono 3:15, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, o turėtų amžiną gyvenimą. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas turi amžiną gyvenimą ir aš jį prikelsiu paskutinėje dieną. Visada grįžtama į tą dieną, tiesa, palaimintoji viltis. Kaip tu gali suteikti vilties, jei nekalbi apie tą dieną, teisingai, ir Jono 17:3 eilutė, o amžinasis gyvenimas tai pažinti tave, vienintelį tikrai Dievą ir tavo siūstąjį Jėzų Mesiją. Martinai, tai taip aišku, mūsų evangelijos pavedimas yra toks paprastas, kad negali būti kito ar kito niuanso, tai, arba nieko. Taigi, mes jau skaitėme šią eilutę laiške romiečiams, kad ištvermingai darytume gerą. 1 Jono 5:11 sakoma, liūdėjimas toks, Dievas mums suteikia amžinai gyvenimą ir tas gyvenimas yra jo sūnuje. Ir gauname iš jo, ko prašome, nes laikomės jo įsakymu ir darome, kas jam patinka. Ar galite atskirti bet kurį iš šių aspektų? Ne. Ir dėl to mes vėl, kaip sugedusi plokštelė. Tačiau dėl to negalite nieko pakeisti ar eiti į kompromisus. Dėl to negalite eiti į kompromisus. Taip yra. Ir išganimo plane sakoma, mes esame nusikalteliai, neturime vilties, nebent turime gelbėtoją. O tas gelbėtojas yra Jėzus Kristus. Ir Jėzus Kristus gali mums priskirti ir perduoti savo teisumą, kurio mes neturime. Kad turėtume jo gyvenimą ir jo teisumą, kuriame mes neturime jokios dalies. Tai nuostabi išganimo evangelija, kitos nėra. Ir mes turime laikytis įsakymų, nes turime grįžti į harmoniją su Dievu. Ne tam, kad būtume išgelbėti, o todėl, kad esame išgelbėti. 1 Timotiejui 6:11, o tu, Dievo žmogau, bėk nuo tų dalykų, verčiau vykis teisumą, maldingumą, tikėjimą, meilę, ištvermę, romumą. Kovok gerą tikėjimo kovą, pagauk amžinai gyvenimą, kuriam esi pašauktas ir kuriam pateikė gerą išpažinimą daugelio liudytojų akise. Dėl Dievo, kuris visiems duoda gyvybę ir dėl Kristaus Jėzaus, kuris prie Poncijaus Piloto pateikė gerą išpažinimą. Aš tau įsakau, išlaikyti įsakymą be dėmės ir priekaišto, iki pasirodys mūsų viešpats Jėzus Kristus. Martinai, tai yra reikalo esmė. Nėra įmanomo kompromiso, taip yra ir tai bus iki galo. Tai mūsų žygio įsakymai, tai mūsų darbas ir mūsų viltis, taip. Ir ji išsipildys per antrąjį Kristaus atėjimą. Taigi, Martinai, jei mes tai darysime, tai su visais likusiais šventaisiais galėsime pasakyti, tai mūsų Dievas, mes jo laukiame ir jis mus išgelbės. Pasimelskime. Dangiškasis Tėve, mes gyvename šiuo dramatišku laiku, kai įvyks šie įvykiai. Ir esame toje kartoje, kuri tai matys, jei liksime ištikimi. Padėk savo žmonėms nepasiduoti dabar,
o padvigubinti savo pastangas. Stovėkime tvirtai antrojo Jėzaus Kristaus ateimo palaimintoje viltyje. Tai yra mano malda Jėzaus vardu. Amen.